visi, su jumis Minecraft ir šiandieną aš jums pristatau naują video kelionę į AFR. Tai bus nuotykių video serijos ir taigi, jeigu atsimenate, toks buvo video senosios relikvijos, tai daugiau jų serijų nebebus, nes ten toliau prasideda labai didelės nuobodybės ir ten labai trumpas be užsitęs, tai štai jums naujas video ir čia dabar tai yra test kambariukas. Taigi čia visai matote, bus daug chapterių. Va dabar mums jos prarodo. Ne, dabar liktais te du chapteriai dar tai yra atidaryti. Bet jie visai ilgoki. Na ir bus visai įdomus. Mums reikia pirmą nuėti dabar. Taigi mums sakė pasiimti nieko. Čia nieko mes neturim pasiimti. Na, taigi va, prasideda mūsų žaidimas. Mes esame kažkoks šeimininkas ir mes turime šiandieną labai užsiemę, mums parašė. Taigi pasiemame daiktus, taigi kardas, kažkokie pinigai. Ar čia gems. Einam žiūrėti. Visai gražus namas. Gal einame čia viršų. O, tokių galim pasirankyti. Kas čia buvo? Nieko. Aha, čia nieko nėra. Einam į apačią. Taigi bla bla bla, čia jisai mums pasakys kažką. Jis nori mumis sutrukdyti kažką. Pasakys, kad kažkokį sutiko jisai senuką vidury nakties ir kad kažkoks jisai giminaitis, kažkoks bla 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 ir taip toliau. Ir jisai pasakys, kad nori su manim susitikti kažkur ten už kalvos ar už miškų, ten kažką man reikia nueiti ten. Nesupratau, ar biškiu pagreitinsiu šitą vietą, kaip šią pliurpą. Taigi, vot, jisai pasakė apie kažkokas mums giminės čia, kad kažką aš giminių neturiu, ar bla bla bla. Kažką tas senukas mums ten papasakojo. Taigi, pažiūrim biškiu, kas čia aplinkui mūsų namai dedas. Kažkokius mes čia va tuos žalius kaip pinigus kažką turim rengti. Einam biškį pažiūrėsim. Čia ir kita pusė. O, skrynio lubas. O, taigi čia man atrodo, kad yra pinigai mūsų. Tokia kaip bonus. Taigi einam žiūrėti, ką šitą. O, padanga. Tuota padanga. Aha. Na gerai, einame, mums sakė eiti ten kažkur. Saulė stovi vietoj. Oi, čia biškia štrašku. Aha. Overgrow. Geras. Gražu visai. Aha, eiti čia. Čia. Ir čia. Čia. Ir einam kažkur čia gerai. Eisime mes vo čia. Aha. Kas čia bus? Šaunam. Au, au, au. Durės atrakinti reikės. Gražiai atrodo. Čia kiek atsimenu eiti. O, vilkai. Geras. Vilkų nėra. O, jie. Dar vilkų. Aha.
čia Hitleris, ane? O čia Hitleris. Jo, čia einam. O, oh, jie. Yeah. A, mano vilkučiai. Atsiprašau, kad jums taip skaudėjo, bet mane irgi skaudė visiaudė. Lipam, čia mačiau, čia skriniai yra. Taip, šiuo pinigų iš prisirankiusi. Čia šokinėti reikės. Geras, nukristi negalime. Ribos pavidaryti žemėlą. Matau, kad reikėtų pro čia. Jo, vo, radom. Čia užlipsim. Ai, kartu. Taip, čia, ką sakė tas senukas, kažkokį paimti raktą ir grįžti atgal. Čia raktas. Wow. Geras, čia pasinėmam. Panius, mums sakė grįžti atgal. Wow, wow, wow. Šiuo greit leidžias. Aha, ai, pamiršau, kur leistis. Čia, čia kažkur skilutė turi būti. Jei, nerandu, ai va, radau. Mes radome. Ir dabar einam atgal. O, oh! Ai, nusisukau ir vilkai atsirado. O, oh. Jei. Aun. Čia jo atsimenu čia. Kas būtų jie ten aišku? Spėjai nekokia. Nu vėl jie atsirandinė. Ai, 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 ai. Ai, ai. Dai. Jau beveik grįžome. Jeigu girdite mano kompų žymą, tai atsiprašau labai, nes jis labai garsiai užė dabar. Va, grįžome. Koks traktorius kompas. Gerai, aš radau kažkokį raktą ir jisai man sako, excellent. Jisai man kažką dar sako. Kažkokį istoriją. Kažkokį pamestą medį. Gerai. Kažką man reikia padaryti, gerai. O, lūžo galva. Taigi einam į lauką. Servant, bla, bla, bla. Kas čia, seselė kažkokia. Ką čia galim daryti? O, radome seplingų. Jie biškiai keistai atrodo. Čia einame. Ai. Nežinau, mums rašė, kad reikia eiti čia, rodė. Rodė, kad čia. Einu pažiūrėti toho žmogus. Niek negaliu daryti. Šoks Markusas. Geras. E. E. Kodėl aš sudaužau jį? Tai va, su kardu netyčia spaudžiu. Aha, čia mainam. Ai, vėl sudaužiau. Kiša kalėjim gražus.
geras. Čia yra... kapas. Vau. Wow. Biški baisu. Nusitrynęs kapas. Ir valtį sudaužiau. Na, teks plaukti. Jau prasideda šiokia tokia mistika. Labai gražu. Gerai, man tą šaklės jau šiukas išsikeliam lauk. Nu. Švenčiutė. What the? Ai, čia gėlė. Suklydau. Lygiai. Šalta. Šlapia. Baisu. Tai gražus namai. Čia kažkoks šeimininkas. Ai, su šito raktu netrakinsi. Nu, rodė ten eiti. Aferio legenda. Antras čepteris. Pamesti medžiai. Pasiklydę medžiai. Vau. Wow. Geras.